Good morning again. Many thanks for the warm welcome, for the warm words. My name is Plexiglas. I will start with a short introduction of the Evonik group and a bit about the basics of Plexiglas. I'm now since 20 years in the Plexiglas business, and together with Manfred now we have around about more than 50 years experience in Plexiglas, so feel free to use this experience. Labas rytas, malonu Jūs matyti, mano vardas Gerardas. Įmonėje Evonik dirbu jau 20 metų, tai kartu su kolegomis turime 50 metų patirtį, tai kviečiu ją ir pasinaudoti, nesidraugėti. Evonik is a creative industrial group from Germany. I will give you short information about Evonik. Pirmiausia, pateiksiu trumpą informaciją apie mūsų įmonę Vokietijoje. Some key figures, you see, Evonik is really a big company. We had 2013 a turnover of 13 billion euros close and worldwide more than 33,000 employees. Čia matote keletą skaičių, pavyzdžiui, 2013 metais mūsų apyvarta buvo beveik 13 milijardų eurų ir 12 metų pabaigoje turėjome per 33 tūkstančius darbuotojų. But our business line, the Plexiglas business line, is much smaller. This is the business line acrylic polymers. We have, you see here, where our production plants. Plexiglas is mainly produced in Germany, in Austria, in kompanijos, in Podolsk, this is close to Moscow, in South Africa, North America, and Asia, we have production plants. Bet kalbant apie akrilo polimerus, tai iš tikrųjų gamybos vietų yra gerokai mažiau, tai pirmiausia Vokietija, Austrija, Pamaskos sritis ir dar Pietų Afrikoje. So, and now you see our business line is much smaller. We had around about turnover of around about 760 million per year and around about 1,600 employees. Ir mūsų darbo srityje apyvarta irgi buvo gerokai mažesnė, 760 milijonų 2012 metais ir per 1,5 darbuotojų. So, some milestones in the history of Evonik Röhm. The company was founded from Dr. Otto Röhm and Otto Haas in 1907, and they invented 1933 the first acrylic. So they invented that material and they gave that material the name, the trade name Plexiglas. Tai kaip matote, mūsų įmonė Evonik buvo įsteigta 1907 metais, o 1933 metais buvo užpatentuotas tas mūsų dabar žinomas gaminys Plexiglas arba akrilo polimeras, akrilas trumpai. So only we and the monopolies are allowed to use the brand name Plexiglas. Tai tą prekės ženklą Plexiglas ir turime teisę naudoti tik tai mes ir mūsų atstovai Lietuvoje. So till 1989 it was a private-owned company, and since that time the company was in different big groups. First it was Hülz, then the Gusser, and now it's Evonik. Na ir iki 1989 metų įmonė išliko nedidelė, o vėliau prisijungė vieną kitą grupę ir dabar priklauso Evonik įmonė grupė. So, but now finally we are at the main point, Plexiglas. What are the main properties of Plexiglas? Na ir dabar jau atėjo laikas pakalbėti, kuo pasižymi mūsų produktas Plexiglas. So, main point, uncomparable weatherability and non-aging. 30 years guarantee against yellowing. Highest UV resistance. Na visų pirma, mūsų medžiaga, akrilas yra itin atsparus senėjimui ir oro atmosferos poveikiui. Net suteikėme 30 metų garantiją, kad mūsų medžiaga nepageltonuos ir kad gerai praleis šviesą ir taip pat jinai pasižymi itin aukštu atsparumu ultravioletui. Okay, you can believe me because I'm a nice guy. But I have here a piece of a multi-wall sheet. This sheet was 26 years on the roof. So you can look afterwards. After 26 years, there's absolutely no yellowing. This product works. Aišku, galite manim tikėti, galite netikėti, bet rankoje aš ką tik jums parodžiau gabaliuką nuo medžiagos, kuri buvo naudojama ant stogo daugiau negu 26 metus ir kaip matote, nėra jokių dėmių ir pageltonavimo ant jos. Yeah, really, this weatherability, this is our main point. We have now 30 years guarantee
And this is not only a guarantee. We know exactly it works for 30 years if it is correctly installed. Weatherability, UV is absolutely not our problem. Ir galiu Jums pasakyti, kad tikrai mes nebereikalo teikiame 30 metų garantiją. Jeigu gaminys produktas bus teisingai įrengtas, tai tikrai 30 metų neturėsite jokių bėdų ir bus labai geras atsparumas ultravioletui. So, also burning is from time to time an important point. I just want to say we had a campaign we called Plexiglas the non-smoker. I'm always saying Plexiglas is burning well. And if I say that, I do not mean it sarcastic. It burns like hardwood. Ir iš tikrųjų, dabar aptarsiu mūsų medžiagos atsparumą degimui, ugniai. Ir neseniai padarėme tokią kompaniją, non-smoker vadinasi. Ir galiu pasakyti, kad mūsų stiklas, mūsų akrilas dega neblogiau negu mediena. Aišku, yra tam tikri skirtumai. So, after 90 seconds, Plexiglas, okay, it burns. But it burns completely without smoke, without toxic smoke gases, without corrosive smoke gases. So, just for your information, it burns, but it burns without gases. That's important. Ir iš tikrųjų, Jums svarbu žinoti, kad mūsų medžiaga, akrilas, tiesa, dega, bet degimo metu neišsiskiria jokie dūmai, nei toksiški, nei kiti. So, just to give you an idea, and please no questions, the chemistry, it's the monomer, we converted to the PMMA, polymethyl metacrylat, this is the chemical word for acrylic, and then we convert it to a molding compound to extrude sheets or to cast sheets. Na, gamybos procesas nėra sudėtingas, paimame metilo metalkrilatą, iš jo padarome polimetilo metalkrilatą ir galiausiai suformuojame jau mūsų Plexiglas produktą dešinėje pusėje. So, now I said we have two different production processes, cast process and extruded process. What is cast process? Cast process works in that way. We have two silicate glass sheets. With these two glass sheets we build a chamber. There's a gasket. This is the gasket. With that we build a chamber. And into that chamber we fill the liquid monomer, the liquid Plexiglas. It is not Plexiglas, it is MMA. We fill it between these two glass chambers. And then we stick this chamber into a rack and then we polymerize the monomer. Taip, iš tikrųjų, vienas iš gamybos būdų be ekstruzijos yra liejimas. Kai paimame du lakštai, dvi plokštės mūsų akrilo medžiagos ir tada užpildama MMA užpilu. Ir suspaudžiama. This polymerization process could be into an air oven or into a water bath. Ir galima arba oro aplinkoje vykdyti procesą arba vandens aplinkoje. So, what do we call Plexiglas? The thinnest Plexiglas sheet is 2 mm and the biggest block today we can produce in a monolithic way is 180 mm thickness. Ir šiuo metu monolitiniu metodu galime pagaminti medžiagą Plexiglas nuo 2 mm iki 180 mm storio. From 2 to 25 mm we call it sheet, from 30 mm on we call it block. Tai jeigu yra medžiaga iki 25 mm storio vadinama lakštas, o vėliau blokas iki 180 mm. So blocks from 30 mm up to 180 in monolithic, and the thickest block today is 500 mm, but this is not monolithic produced. Na, dar aišku yra nemonolitinis gamybos metodas, tai galim pasiekti net 500 mm storį, bet aš kalbėsiu apie monolitinį gamybos būdą. And the biggest block today we can produce is 8 by 3 meter. This is mainly used for big aquariums. Ir daugiausia mes šiandien galime pagaminti ir garantuoti lakštą nuo, reiškia, kaip yra 8 metrai ant 3 metrų skersmens ir daugiausia dideliems akvariumams. So, second production process, extrusion. So we have here the extruder, the granules, we melt up the granules, we press it through the die, and then we extrude the sheet. Čia pavaizduota ekstruzijos procesas nuo pradžios iki pabaigos iki galutinio produkto. So, what is XT? The thinnest thing we produce today is 30 micrometer. From 30 micrometer to 1 millimeter we call it films. From 1.5 mm to 25 mm we call it sheet. Ir ekstruzijos būdų galime pagaminti jau gerokai plonesnį produktą, nuo 0,3 iki 1 mm storio yra juostelio arba lakštas nuo 1,5 mm iki 25 mm storio. The main application for the thin films is UV protection. With 50 micrometer film,
you can protect PVC. This is mainly used for window profiles. They protect the window profiles against UV. Na ir tos ploniausios juostelės naudojamas pirmiausia ultravioleto apsaugai ir su stiklo paketais. So, what are the differences between cast and XT? You see, there are nearly no differences. Both are perfect in weatherability, both have 30 years guarantee, both have a high light transmission, everything is nearly equal. A lot of colors are available, in cast much more colors available. The first big difference is the service temperature. The service temperature from cast is 10 degrees higher than XT. And in XT you have much better thickness tolerances. Dabar čia šitame lape matote, kuo skiriasi liejimo ir ekstruzijos būdu pagamintas produktas. Tai kairėje pusėje liejimo, dešinėje ekstruzijos. Ir pirmiausia, liejimo būdu galima pagaminti gerokai daugiau spalvų, gama net iki 96 spalvų ir darbinė temperatūra yra 10 laipsnių aukštesnė. Na, o ekstruzijos būdu temperatūra yra žemesnė, o spalvų gama irgi yra siauresnė. Tokie būtų pagrindiniai skirtumai, kitos savybės yra labai panašios. Both are easy to process, but cast is much easier to process because you have less internal stress due to the production process. Ir liejimo būdu medžiagą apdirbti yra lengviau, nes yra gerokai mažesnis vidinis medžiagos stresas. So, to give you an idea what I mean with thickness tolerances, this is the thickness tolerance due to the deep ISO standard we are producing. So, a 10 mm cast sheet, it would be allowed to have a thickness tolerance plus minus 1.4 mm. Ir čia yra pateikiamos leistinos tolerancijos priklausomai nuo storio liejimo būdu ir matote, koks yra storis, kokia yra leistina tolerancija arba nukrypimas apačioje, o viršuje yra lakšto storis milimetrais. Usually we are producing much better, but it would be allowed to have that tolerance. Iš tikrųjų, mes niekad neviršėjame iš tų laisvų nukrypimų, mūsų yra gerokai geresnės savybės, bet tai yra leistinos normos. So, and to compare it with XT 10 mm. Na, o ekstruzijos būdu pagamintos medžiagos atveju nukrypimas yra gerokai mažesnis, negali viršyti 5%.